Sveiki visi žaidimo mėgėjai. Ir mes jums pristatome dar vieną savo turnyro kovą. Pirmąją kovą, kurioje susirinks komandos dėl galimybės kovoti finale. Šioje kovoje susirungė Saridzės bei Mantolinio komanda prieš Tomiuko ir Martis komandą. Ir man žaidimą padeda komentuoti pats ponas Šarūnas. Pats ponas, sveikinasi su visais žiūrovais. Ir bandysime čia kažką išlaužti. Žaidžiu už Zedą, žiūrėsim kaip čia sėksis, porą kartą su lošės. Taip, na ir ką, padarom trumpą apžvalgą. Komandos gavo random pikus, vienoje komandoje Zedo su Džeku, kitoje komandoje Akali su Greifsu. Ir kažkaip, aš bent jau iš savo kuklios patirties galiu spėti, kad Zedo ir Džeku komanda čia tikrai pranašumą turi turėti. Nu, manau, Greifsas turi pranašumą su savo 12 gyvybės buteliuką. Ar rimtai, jei jis pinigų veltui nešvaisto, šūdo neperka. Tai jau tikrai. Tai žinau, jis nebent pranašumą ir lygiai beturi, nes gali susižaisti su minionais, tais, kurie per range šauta, jie, žinai, susikalbėt gali, sufokusinti vieni, visi vienu metu vieną targetą, ar jums gali būti pizė. Na ir ką, nirtinga kova prasideda, pirmasis minionų harasimas ir pirmasis minionas miršta ir jį užmuša Šarūnas. Ir antras ir trečias miršta ir aš irgi visus užmušu. Tai jau viskas, tai jau gali laimėti šitą žaidimą, nes... Užmušau Daviną ir užmušau dar du, viskas, farminu. O, 6 minionai, full bangą nunešė, nu, čia, kaip sakant, dominuoju. Outferma. Outferma, bile kokia. I usually don't farm, but I do it like a boss. O, ir tu pakarasinimas buvo. Jau. Ai, Šarūnas gavo šrederį, nes labai man smagus šiampas, kaip... Ne, aš gavo Mantolinis, aš gavau Jacks. Ai, tai jūs susitreidinat, ne? Jo, nes jisai, sakau, jisai žaidės už Jacks. Nu jo, mano pagrindinis topas. Ir žiūrėsime, kaip čia jums seksis žaidimą. Bet aš tokia niekada nežaidžiu šiaip. Žiūrėsime, kaip jums seksis žaidimą. Taip, nu ir ką, kol kas prieš komandą, kurie turi range'ą, bijo jūsų harasint, tas jiems yra nelabai gerai. Šitą akiką, manau, nepasiteisins. Jie bijo mano tamsiojo šrederio. Jo, ta tamsiosios tavo pusės. Čia panaši kaip žmogus voras ir juodasis voras. O, Mantolinas kokią taktiką dėjo. Ir net nepanaudojo W. Taip, ir trumpai aptarsiu buildus. Taip, Šarūnas full AD pirkosi ir movement speedo šiek tiek. AD Z2 yra pagrindinis buildas, jam daugiau nieko nereikia. Skillas visas eina iš damage'ų, o visi skillai daro damage'ą nuo attack damage, kuris tekinasi. Jackas nusipirko šiek tiek gyvybės ir longsword'ą, kad turėtų šiek tiek damage'o, tai čia greičiausia bus page'as bildinamas, ir Trinity Forces, o raudonųjų komanda, AD carry su batukais, Doran, Blade'u ir porą paušinų, 12, ir Akali griebė Hextech'ą, bandydama pasirodyti, aš jo moku afigilnai bildintą Akali. Taip, pažiūrėkime, kaip čia toliau kas sekasi, raudonieji outfarminami. Žiauriai. Jackas tavo supportas yra, ne? Nu, kaip visą. Ką tik gavo granatą, galvos įdomu, kaip iš nemirė, nu jo. Greipsas žaidžia labai pasyviai. Nėra tai gerai, nėra. Nu jo. Tuoj, matysime actioną. Jo, bus veiksmo. A, gerius pirmasis turėtas po 5 sekundžių. Ne, nespėjo. Tai štai kas būtų įdomu, nu dabar taip pagalvau, būtų įdomu, jeigu per vidurį mepo šalia stovėtų Baronų. Nežinau. Ir abi dvi komandos susitarė ir draugiškai eina in Baroną. Kuri nulas hitins. Ne, būtų įdomu pažiūrėti. Visas maitus pasiema ant šito mepo. Tai kas čia maksinant to šrederio? Eskilo, ne? Po to W, man atrodo, maksino. Čia gal mano patarimą paklausyti, kad te pirmą maksintą nukiju. Tai kieno daugiau išklausysiu patarimą apie šrederį. O, čia kaip gražiai šrederį pataikiau. Jo, labai gražiai. Ir nematydamas jų tiesiai susmėgyje. Ir ką, pirmieji ulčiai gaunami. Pažiūrėkime, ką kas parodys. Tuoj, čia man atrodo, šaus ant mūsų iš karto, tiksliai nepamenu. Galbūt Akali pasipalauks, kol jai stekai biškiai atsigaus ir tada... O, veiksmas prasėjo, Mantolinis inicijuoja. Aš viską suleidau. Bet biškiai prastai sužydžiai. Šūdas, vabaliau, belekokį. Eik, ne, jokau. Nice, nice.
Čia bandžiau laiką pirktis, kad man šrederis atsikrauti, žiūrim mano cooldownas ant šrederio 4, 3, 2 Ir ir... čia labai speidar. Turi tas vieną bankę damušę. Bet kol tu stovėjai ramiai, turi tas tavęs nemušė. Tik Aha. atali šoko ant tavęs iš karto kirto turitus. Kažkaip. Įdomi čia. Nesupratau. Gal biškį kokį purvą įlipau ir paslydau link turėto. Gal šrederio dvasia link turėto nulikė, sako šauk, davai. Gerai, ką toliau matome, mes čia matome epinius buildus, karo čia konstruoju, aš iš karto Mercury threadus, nes čia žiauriai įsisi visi mieto stunai visokie, karo čia masiniai tauntai, global ulčiai čia nesveiki. Tai po Bijau, to... kad ta mumu gali iššokti, žinai, su savo ultima lipitas iš kažkur Nu, sakau, išsitinti. man čia žiauriai to tenasit reikėjo, tai... Jo. Iš kart pagriebiu, iš kart. Tikrai, tikrai, labai, labai, labai gerai, tiesiog neturiu žodžių, kaip čia pasakyti. Nu, Džeksas čia sakau, iš viso, iš paturgaus atėjęs į žaidimą, piniginę naują nusipirkęs. Ir man nežiūrėjo, kad ir fighto aš taškau belekai Marti, bet Martis pabėgo. Gražiai, gražiai pasitraukė, Graipsas nepataikė ulti, pasiėmė reliką. Ir Akali pasiėmė antrą kilą, labai lengvai užmušdama Džeką. Tu turi brutalizerį, turi šiek tiek cooldowną. Ir aš taip maždaug, what's up, kids? Graipsas nusipirko pikaksę, Mersakė ir Graipsus turėtų jūs, nežinau, prie Zeta žaisti agresyviai, agresyviai. Tiesiog Zedas leidžia W šešėlį, tu sugreifsiu į šoną, nučiuoži ir šaudai jį, viskas. Nes Zedo pagrindinis damage'as eina iš čia, o jeigu tu būni toliau nuo šešėlio, nepataikysi tave į ją. Bet labai Zedas geras čiamas, man jis net patiks pradėjo po šis. Taip. Jo. Visą teisų dabar žaisime tik už Zedą. Gerai, iš tikrųjų, fainas esu tikras. Jo, tokis smagus. Bet jis biškai topa nelabai tinka, kad jis toksai tanki labai. Ne tanki, visiškai, ne taip pasakiau. Šiaip Zedą reikia buildinti mano manimu AD ir jis tinka į midą, o topa jis yra per daug squishy. Nu, jis tai kažkaip panaši kaip Talonas. Gali counterint kažkokį kaip Vladą topę ar kažką, bet jis daugiau mintų įskirtas. Nors į topą kartais aš naidau, pavyzdžiui, Lysina su jo gali lengvai counterint, iš patirties galiu pasakyti, kaip dėl kitų kažko tai nežinau. Šiaip su juo pavojinga žaist, reikia labai atsargiai žaist, nes energija labai greitai baigėsi ir W skilo cooldownas ilgai. Tačiau galbūt pastebėjai, kad cooldowną galima sumažinti naudojant E skilą. Ne. Ne. Nežinai to? Mane jums dabar turbūt. O, žiūrėkim, čia bus Akali tu vos nemeriai. Akali šiaip labai didelius damage'us daro. Jo. Ir nuo Hextešo healinus tikrai daug kirsdama žemą. Na, ir aš mirsiu. Ir tu turėtai mirti pagal idėją. Not even close. Oh. Čia tai tikrai be šansų mane užmušti. Abudu liko atleisgyviai. Akali tiesiog po turėtų galėtų double jumpą padaryti ir būtų nužudžius. Nu, karo čia vos nepaėmėm abiejų, bet pabėgo jie, tai... Jo. Įsigando čia mūsų low HP. Čia buvo įdomus team fight'as ir kol kas sakyčiau, kad netgi raudonysiam gal šiek tiek geriau sekasi. O, ištiško. Labai gerai, prigavai Akali, padarėjai shutdown'ą, gavai papildomai pinigų. Tačiau prieš tai jinai užmušė Jacką. Ir taip, jos pirmasis itemas full hextešas. Bei batukai. Na, geri itemai. Bet trūksta dabar šiną pasimti ir Akali parodė savo didžiausius damage'us, kokius gali daryti. Piniginiai įsipūtus pas mane iki 2000 beveik. Kaip, kur čia tau tik telpa, į kurią kišenį? Į užpakalinę. Akali parėda. Jau įsižais be bandydamas įsijant pinigus iš galinės kišenės. Baisiai čia pasakyti. Tu turi 52 milijonus, Jackas supportinė toliau sėkmingai. Aš viens už jos abudu daugiau kartų sudėjus turiu. Ha ha. Akali turi 31 milijoną, bet jinai turi 3 kilus. Tačiau jinai goldų nuo tavęs atsilieka ant 500. Na tai milijonai daug reiškia. Aš shutdowną padariau. Ai, tu shutdowną gavai dar šiek tiek daugiau biškinį. Nu ir taip, rezultatas 2-3, laimi raudonieji, Akali turi 3 kilus, Graipsas neturi nieko. Nu va, tu sakai, kad mes turim advantage. Nu, taip aš manau. Aš ir manyčiau, jeigu gerai abudu žais mokėtumėm. Aš už Zedą nemoku, Mantolinis už Džeksą nemoko. Jo, Mantolinis jau nepasižymi taktikų gudrumu. Tai žinau, ką Mantolinis, jis... Kam jis tą armorą pirko? Tai armorą pirko nuo šito. Aš jam taip pat jau pirkti. Jis inicijavo fightą, čia susigundė į reliką ir nenuėjo jam padėti. Ir gali būt, kad jis mirs. Ne, šildas, ar jis gerbi šildas?
O, Vakar toliau siaučia, bet tu labai gražiai nuneši ir spėjo, kad tai bus double killas. Taip. Turėtas padėjo tau padaryti double killą, buvo labai gražus fightas. Šiaip per daug drąsiai pradėjo jaustis raudonieji, aiškiai pasimatė, kad pajuto kažkokią iniciatyvą, kad turi savo rankose. Ir jau netgi bandė po turėtais išnešiot, man nelabai gera idėja. Visą žaidimą čia jie dominuos. Ir tu vėlgi gavai, turi 4 skilus kaip ir akali. Pinigų turėjo 800, daugiau 900 už ją. Kova man atrodo įdomi, nusimato. Argi nebus taip, kad vėl laimės milijonai šitą žaidimą? Stopadovai bus. Matei, kaip užmigo kali. Prišoko prie minionų ir stovi. Galėjo ant manęs gi vėl šokti. Galėjo laisvai Q mest ant tave šokt. Paprasta kieta. Nespėjo sureaguoti, nesam tokie profesionalai. Kaip kad žiūrim streamus, kur žaidžia žinomų komandų žaidėjai, kad jie ten per 1 sekundę 500 skirų paleidžia. Aš taip, dabar biškį ir klaidą padarau, kad ant Graveso neriu. O, kiek gyvybės jis pabėgo. Ir Graveso tave šudauną padarė. Ai, tas reiškia, kad jis irgi šiek tiek gavo pinigų, nusipirko buffus wardą, stato infinity edge'ą. Jackas šiaip net. Tas reiškia, kad aš grįžau su didelė piniginė namo. O, tu grįžai su Black Leaveriu. Full ir greitinį batų savo. Teleportai, flashai. Flashą čia aš visą laiką pasigendu kažkaip. Pastebėjau, kad ir Higgs drinkerį. Padarai batų greidą, kad greičiau flashas 25% atsigautų. O, žiūrėkit, kokių nesąmonių prisipirkau. O, galvoju, gerai, nuo kali reikia biškių magic resisto, kodėlgi Higgs drinkerį nepasiemus. Ir po to, reikia ir nuo greiviso ir plauk armorą. Jo, čia buildas buvo tokis netikėtas tavo. Įdomu, kad iš to armoro buildinsi paskui. Ai, nežinau. Šiaip tau nusipirkai. Ai, norėjau ten nusipirkavai, ne? Ai, reikia armoro. Kodėlgi ne? Čia dabar, man atrodo, klaidą padarysim. Ai, jo, tie laukio krūmose. O mes ne, ar link, ne, kur mes išėjom, ne, nepadarėm nieko, viskas normaliai. Ne, vis gerai, vieni kitų įsigandot ir atsitraukėt sėkmingai. Nu, būtų pilnom keliam įsikaratyti, nuėjom prie taverių. Nu, žiūrėjom, kaip čia bus toliau, akalių, itemų neturi, bet dimežai, tai įspūdingi tose. Aš dar lygiu čia visus lenkiu. O, pradėjau ir aš damage daryti normalų. Labai įdomu, matom, šitą kovą vyksta jau po pečio ir nauji itemai visokiai atsiradė, naujos savybės žaidėjų. Dabar kitaip skaičiuojasi penetreišinas negu kad senajam pečiui, dėl to labai įdomu, kaip jis buildą pasirinks, ką statys, ar išnaudos naujuosius sistemus. Labai įdomu, labai įdomu. Taip, labai įdomu, ar aš išnaudosiu naujuosius sistemus, ar ne. Kol kas naudoju savo batus. Bei Black Leaver, kaip matom, Black Leaver'is pasikeitęs, ne tą tak speedo, tačiau dar gyvybės, damage'o, cooldown'o, ko nebuvo seniau. Permažinės teištinė. Taip, ir pesivas yra tas, kad 4 sekundėm atakos dikrysina 7,5% priešo armorio. Ir šis efektas gali stekintis 4 kartus, tai čia bus apie 30% armorio nuimto priešo. Na ką, Jackas inicijuoja fightą, žiūrėk, ką tu čia padarėjai. Praeidai W skillą, toliau nebežinai ką daryti, nes tu cooldown'as, paleidai ulti, ar mirsa kali. Taip, akali miršta ir tu pasimi labai gražiai double killą. Vienu metu galvau, kad tu sukrisi, net nespėjau sustebėt, kas čia vyksta. Aš irgi. Bet Zedas yra stiprus ir kaip matėm pabaigoj, čia savo pesivas labai pagelbėjo. Nes kaip žinom, Zedo pesivas, kai priešo lieka 50% HP ar mažiau, jis kerta procentalį per priešo gyvybę. Aha, kaip žinom. Kaip žinom. Bandu nusiždyti, bet po to žiūriu, ai, jau greipsas pareina, gal ne. Nesėkmingai daug sėsekasi. Gal kit tą kartą. Va, čia visą reikėjo sugintuotas tavo armoras, nereikėjo tau jo pirktis. Galvoju, o, gal reliku bus, nu, einam, ką pasižiūrėsim. Kiek to defenso turi? Magic resisto daugiau turi nei armoro. Armoras turi 99, ne tik jau daug. Tai ką tu nori, Hex drinkerį, žiūrėk 25, kaliošai 25. Čia Magic resisto. Normaliai, kiek čia gyvybės, beveik 2000. Aš žinau, Zeda, vieni stato grinai tankį, kai tik jis atsirado, pastebėjau, kad visi tankį ten, pirmas sitemas, Frozen Maletas, o paskui kažkaip
Nu, jis yra vis dėlto asesinas, galbūt jam vien tik damage daryti, insta killą su juo atlikti yra geriau negu kad būti tankiška. Net nesakau. Aišku, čia priklauso nuo kiekvieno žaidėjo taktikos, kaip žaidžia. Žiūrėsime, Greivsas šiaip žaidimą šiai nepasižymi, bet jisai turėtų po to būti labai stiprus. Annoying toksai, žiauriai. Šiaip teamfightuose jis padaro didelį darbą. masinis Q, masinė ulti, o jūs kaip tik būnat per teamfightą maždaug kruoji, galim padaryti didelį damage'ą. Bet to jis ant jūsų dūmų granatą gali užmest atsitraukti ir jūs jo nematysit, o jis gali sėkmingai savo daužyti toliau. Jo, čia Greivsas tai naudinga šitam. Tai. Šiaip pas priešus irgi stipri komanda. Pas jūs stipri, bet pas priešus irgi labai stipri. Va, vėl, Greivsas paleido ulti į teką, tačiau labai didelio damage'o nepadarė. Ir... Ir kilins. Oh, per fuksą grinai padarė double killą. Vos pasižiūrėt vienas. Ne vos, taigi specialiai išdžiūkinau per krūmus, žiūrėk. Taip, taip. Atsisuksiu. Ai, ne. Pastebėjau, kad ten flash'ą padarė, atrodo, gal ar ten Greivsas padarė. Nežinau, aš ten specialiai per krūmus vaikščiau, bandžiau išgyventi. Žinom, kol skūsul daunas buvo, nieko daryti negalėjai, ne? Nu. O, Džekas, jis jautas per čia greuna, turėte. Pats mylimiausias garsas visam lolę. Truputėlį pritildysim lolo garsus, nes jie čia net mane patį užgožė. Jo, o, žiūrėkit, mano garsas tikrai neblogas. Šiurikenas, kas čia guli ant žemės. A, tu... Nusižiūtėjai paturėtų, ne? Ir, o, tavo itemas Frozen Heartas, tankiškas itemas, Greivsui tai nepatiks, kai jis išvyks. Ir aš ką pastebėjau, prieš teamfightą Greivsas grinai įveido Džekui, paleido savo ulti, bet tiek mažai damage'o padarė, kad net keista buvo. Galbūt jie vėlgi blogai su fokus, na, jeigu būtų iš karto tada fokus negali su Greivsu būtų įmiręs, nes šiai išgrinai labai... Tu žiūrėk. Greivsas maksino, ne maksino, ne, maksino double. Wow, kokie damage'ai. Turbūt tikrai nelabai moražas, žinai, čia yra Džekas. Su Džeku man labai patinka taktika, skirti du basic hitus, tuomet trečias hitas, nu, ulti pesivo, tas papildomi magic damage'ą daro. Skirti du hitus minionam, spaudi double ir užšokį su kliom priešo ir skirti bankę su šyriu, žinai. Tai jis jau nežmoniškai gilis damage'as. Kali be savo šešėlių nieko nepadano. Džekas ir tokius didelius damage'us sudaro, tikrai. Džekas yra vienas iš tų čempų, kuriam nereikia turėti labai daug itemų, kad galėtų įspūdingą damage'ą ištemti. Džekas kol kas tik Trinity ir batus turi. Jam Trinity pagrindė užtenka daug dar Hextech'ą ir viskas. Akali nusipirkus Rabadoną, matom, turi Greivsas grinėje tag damage'ą buildina. Gaila, kad Akali neturi šyną. Nes šynų, tai pasijaustų jo damage'ai. Šynas, manyčiau, yra netgi geresnės sistemas nei full Rabadonas. Be to, po šito nuojo tečio jis nerfintas yra procentaliai, mažiau damage'o atrodo padėdė. Jo? Magic ataką mažiau padidina. Berods tik 25 procentų. Aaaa, 25. O buvo 3, ne? Ar ne, 40 buvo? Ai, 40. Žinau, kad buvo labai daug. Dabar taip jinai te turi 300 ability power. Na gaila, neparašo skaičiukais, kiek iš viso Rabadonas dabar jai dadeda. Nes bet jau manau, kad jie žaidimo lemtis aiškiai, Greivs, Džekas, tai kažkas vienas. Jau, Akali, man manęs taikosi, aš specialiai neinu. Specialiai nieko atidarai, nepadėjai. Reiks, sutirpsa būtų Akali miris nuo ulti. Greivsą iš viso išdžiūkini. Karoči, nesveikas žodas, viskas. Jo, labai didelis damage'us dar. Pabaigoje jau ten Akali mušėjai, tai toliau tau Greivsą mušėjai, nežinai, kad ulti po 4 sekundžių padaro dar damage'ą, kad yra minėjau štai. Štie, Zedus yra tikrus, jį reikia. Manyčiau irgi gan sunku šiampas yra dėl to, kad jam ta energija greitai paikėsi. Ir čia ką, žaidimo olimpis kaip jau raiškia, kad mėlyniai turėtų laimėti. Early game atrodo, kad raudonai komanda bus stipresnė, bet tai ne. Bet matėk, kaip pataikiau nusiexecutint? Labai laiko atsirado. Jaučiu, visą laiką buvo į tabą įsijungęs ir žiūrėjai, kad jie atsigaus, ne? Gal ne visą laiką bespaudinėjau, tai tikrai. Kalis toliau self-perkas, ability power. Šlaikstylo biški.
To lifestyle nusipirkai, dabar lifestyle plus attack damage dar turi. Bet kada nepanorės lifestyle nenusipirksi, nes reikia net 800 pinigų dabar. Pas mane pinigų štuka 6, žiūrėk, aš laukiu štuka 6 PM, nesmė, kad BF kainuoja štuka 5. Nu. Visai pamiršęs, ne? Nu. Gyveni dar senųjų, lol. Bet kaip keista, dabar aš tiesiog, kai šitas pečias išėjo, aš taip jaučiuosi, lyg pirmą kartą žaisčiau lol. Pirmoji kova Man man irgi taip. taip sunku pripras. Ir šiandien bandžiau žaisti už suportą, tai minionai pajudėjo iš bazės, o aš dar vis žiūrinėjau, kokį čia pirmoji temą pradėti. Nes suportam tai viskas keičiasi tikrai. Gold per 5 itemai dabar tarptautinis iš viso neapsimoka pirkti. Oi, čia buvo triuškinimas daugiau. Graipsas bandė dar tave mušti, tačiau Džekas jam taip stuburą vadovė. Džekas nusipirko to armeilą, tu turi Frozen Heart, tai čia to Graipso gali net nemušti. Spiegas sakė, pirk tornveilą. Tu pasakėjai, ne? Na, žodžiu, žaidimo lemtis kaip jau ir matosi. Taip, mėlynieji labai lengvai patenka į finalą, aišku, čia tikrai netikėjau, kad jie laimės, čia šitą paskutinę kovą jau galvojau laimės raudonybę. Deja, mano spėlionės nepasitvirtino. Baronas šitam žaidime nebuvo vėlgi paimta. Ir mėlynieji su Džeko juoku keliauja į finalą. Sveikiname. Su Zedo. Taigi, finale susitiksime prieš Tomą ir Mantą Baškį arba prieš Šaltukę ir 666666 Reidžą. Taigi. Matysim, kas iš jų pateks į tą finalą ir ką lauksim finalinės kovos, pačios įdomiausios. Taigi tiek šiandien apie Lola. Būtinai parašykite kokį nors komentarą, pasipizdavokit, kaip čia feilinau, kokiu nesąmonį pridirbau, kokiu itemu nepirk, kokius pirkti, nes mes ne profai, jūs profai. Pasakykit, kaip mes lievai komentuojam, pasijuokit iš mūsų, pažvenkit, tai irgi palaikymas. Gerai, tada iki kitų kovų. Iki.